Europos kovos su vėžiu savaitę pasitinkant viešoji įstaiga Tėviškės namai Elitiškius sukvietė į bėgimą kovai su vėžiu palaikyti Rotušės aikštėje. Pirmieji startavo ir 400 metrų bėgo neįgalieji ir mamos su vežimėliais. Po jų Elitiškiai bėgo 1,5 ir 6 km distancijas. Vėliau į trasą leidosi ir dviratininkai. Antrus metus organizuojamoje akcijoje dalyvavo ir prie Kilnios iniciatyvos prisijungė apie 1500 Elitiškių suaugusiųjų ir vaikų. Kodėl nusprendėte dalyvauti šiame bėgime? Tiesiog, žinokit, kažkokį rūpestį kelia ta liga. Esu šaulė, vadovauju šauliukų būriu iš savo mokyklos ir va tiesiog sumąstėm visi draugiškai atvažiuoti ir labai džiaugiamės. Kaip vertinate na tokią idėją? Puiku, tiesiog puiku, reikia tokių idėjų, labai reikia. Ir ačiū visiems, kurie dalyvauja. Nes vėžys labai paplitęs, viskas, kad nuo ligos bėgiai ir bėgi toliau, kaip reikėt. Nes aš čia invalidų draugiją stovauju, nes daug pas mūsų tokių žmonių yra. Ir šitą pakalbinai ir bėgau su visais kompanija. Kodėl nusprendėte prisijungti prie šio bėgimo? Aš nusprendžiau dėl idėjos, dėl vėžio, kadangi viena baisiausia liga pas mus. Ir reikia padėti, reikia. Tiesiog sportuojam nuosekliai, kokie 4 metai gal, ir bėgiojam savarankiškai, o čia yra puikia proga prisidėti prie tokios puikios akcijos. Savo noriškį tikslą ir geriau ir pačiam dalyviui ir apskritai visiems parodyti, jog tokia akcija yra tiesiog savo, ne tik savo jėgų išbandymas, bet ir parodymas, kad tu palaikai žmonės, kuriems to tikrai labai reikia. Renginio metu Rotušės aikštėje dirbo mobili diagnostikos laboratorija, kuri vykdė akciją Nedels. Akcijos metu buvo galimybė nemokamai atlikti tyrimus dėl krūties vėžio. Tuo tarpu kraujo centras vykdė kraujo donorystės akciją, kurios metu donorystės svarbą suprantantys žmonės galėjo papildyti kraujo donorų gretas. Ar pirmą kartą duodate kraujo? Tikrai ne. Teko duoti nuo 96 metų, kadangi vienas žmogus paprašė sirgo. Nu, reikėjo širdį persodinti ir prašė duot kraują, ir kraujo stiko, tada nuo tų metų ir pradėjau duoti, kiekvienais metais išduodu. O Lietuvai kiekvienais metais prie šitą šventę visą laiką duodu. Kodėl tai darai? Iš pareigos. Iš pareigos savyti, iš pareigos žmonėm. Tikrai ne pirmas kartas, paskutinį kartą daviau spalio mėnesį ligoninėje ir esu nuolatinis donoras. Bent jau kartą per metus tai tikrai kraują duodu. Ir kodėl nusprendėte duoti kraujo būtent šios akcijos metu? O tiesiog proga yra tokia. Jeigu ne proga, būčiau irgi nuėjęs į ligoninę ir būčiau davęs kraujo, nes iš tikrųjų reikia to kraujo ir per operacijas, ir nukentėjusiems, ir įvairiausių yra bėdų žmonėms, tai kol galima duoti, tai reikia duoti. Pasak bėgimo kovai su vėžiu palaikyti akciją organizavusios įstaigos Tėviškė namai direktorės Laimos Lenkienės antrą kartą pietų Lietuvoje organizuojamų renginių siekiama pasakyti vėžiu sergantiems žmonėms ir jų artimiesiems, jog jie ne vieni ir visuomenė juos supranta ir palaiko. Mes atsisukame veidu į juos ir matome jų, jaučiame kentėjimus ir sielvartavimus ir norime jiems pasakyti, kad jie mums labai svarbus ir labai reikalingi. Mes mokomės iš jų mylėti gyvenimą. Dzūkijos sostinėje rengiamas bėgimas kovai su vėžiu palaikyti tikimasi taps tradiciniu ir Alytiškius norinčius bėgimu pasakyti vėžiui stop žada sukviesti kitą metą.